Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Šį pirmadienio vakarą kartu su Antėja sveikiname su visais, kurie prisijungia prie tiesioginės BCFLKL pirmenybių rungtynių transliacijos iš Švyturio arenos Klaipėdoje. Sugalvojo atlikti perdavimą, kuris jau atrodė, jog baigsis klaida, bet Mažeikiai tęsia savo ataką. Dar vienas metimas iš kairio atakos kampo, po kurio Giedrius Staniūnas. Amerikietiško futbolo žaidėjai ir krepšininkai, tai visokių jų yra. Koks puikus Henry Cantona. Rizikuoja. Įdomu bus matyti, kaip Mažeikiai naudosis tom. Mažeikiai perimtais kamuoliais, kol kas kūrėsi savo nemažai. Na, žinoma, jį Gargždai prižiūrės akilai, o čia Vordas tikrai akilai. Rinkti greitesnį ataką. Skotas ilgai. Grasino varžovų, jog atliks perdavimą, bet galiausiai. 9 metant iš toli Gargždams, 0-6 Mažeikiams. Martynas Getsevičius. Mums prireikia pamatyti dvasę, daugiau palaikymo vieni kitiems. Skotas. Taiklus jo metimas. Žinoma, tai išmeta metimus, bet vėlgi tie metimai kol kas nekrenta. O čia jo perimtas kamuolys ir gražiai. Teknis. Bijau sumeluoti ar 6 ar 8. Panašu, kad 6. Taip. Sėkmingai atkarpa ir lūžo nosis ir išsukta čiurna ir dabar vėl tokį blogą momentą. Klysta Gargždai, pražanga polime. Nikui Vordui, Collinsas įveida Ivanui Gavrilovičiui. Tai vėlgi vienas Mažeikių turėtų būti lyderiu. Ir irgi atsidaro tritaškis. Martynas Paliukėnas. Turi daug erdvės ir tą erdvės verčia. Galiausiai metė pats metė netaikliai Skoto. Atkovotas kamuolys polime. Gavrilovičius. Dar vienas Ivano Gavrilovičiaus taiklus tolimas, bet Staniulis sugriovė Gargždiškių planus, Vordas klysta, Kantoneno perimtas kamuolys iki galo, Henry Kantonenas. Po ilgosios pertraukos, Mažeikiai pradeda ketvirtąjį kelinuką puikiu. Jonsi Collinsas po driblingo iš toli, dar vieną tritaškį į barškiną. Agentas galiausiai pasiryžo, jau tiek žmonių apklausė, kad tikrai būtų įsitikinęs. Koja, korpusą ar į ranką. Nikas Vordas po ilgos pertraukos pelno taškus. Dar vieną galimybę. Necevičius pašokdina Niką Vordą ir žengęs į dešinę. Informacijos nugirsti, tai tikrai įdomu. Vora, vora. Kažkas šaukia iš žaidėjų, ką jūs Briungė atsako. Na, Mažeikiai neberengs savo paskutinės atakos, panašu į tai. 82-93, Nikola Vasilievas ir M-Basket Delamote.